Robote taip pat galima patikrinti kai kurios tipinius mazgus, tiek kiek jų yra numatyta robote. Tai tarkim, santvaros tinklelio pradurimas su juostas patikrinimas. Tai einam į connections, pasižymim šitus elementus visus, tašką ir elementus, kurie jį sueina. Spaudžiam į connections, jisai mums generuoja, nueiname į šitą su lasdelė burtų ir turime galimybę patikrinti viską. Tai jisai iš modelio paima, koks yra juostos elementas, koks yra tinklelio elementas, dabar kokios yra siūlės. Galima nustatyti ekscentricitetą, jeigu esat pasibraidžę. Taip pat koks yra tarpas tarp šitų mūsų stripų. Čia galima matyti schemą, kur šiuo metu pas mus užeina vienas ant kitos stripas. Tarkim, jeigu aš padarysiu, kad 20 būtų tarpas, tai čia man gaunasi kažkoks tai 14 mm ekscentricitetas, tai kaip ir tenkintų, nes gali ketvirtadalį juostas tenkinti, šiuo atveju 25 mm gali būti ekscentricitetas, kadangi čia šimtinis profilis. Nu ir ką, profiliai surinkti, spaudžiam OK. Čia mazgo vaizdas. Ir dabar paspaudžiame mygtuką projektavimo šito mazgo. Skaičiavimas, liekamas. Einam ir čia statiniai skaičiavimai, čia yra mazgų skaičiavimai. Ir spaudžiame, galime pasirinkti, kad skaičiuoti rankiniu būdu įvestas apkrovas arba paimti iš modelio. Tai čia iššoka tokia lentelė, kuri mazgą projektuoti. Čia paspaudžiu, kad tik tai pagal derinius projektuotų ir spaudžiu skaičiavimą. Ir štai matome visą tą mūsų skaičiavimą, kur yra visos patikrinimo sąlygos. Tai galima pasižiūrėti, pagal ką tikrina, pagal kokias sąlygas, galima pasimokinti, taip sakant, kaip iš programos pasimokinti projektavimo, ką aš kartais padarau. Yra siūlių skaičiavimas, kaip apskaičiuojamas, tiek kaip pradurimai, kurios sąlygos yra, kaip skaičiuojama. Tai atsivertus 3 Eurokodo 8 dalį, mazgų projektavimas, galima susirasti visas formulės ir nuorodas jas. Pavojingiausias derinys priimtas šitas.